Aktyvus žaibolaidžio aukštis priklauso nuo saugomo spindulio. Tai kuo aukščiau iškeltas žaibolaidis, kuo didesnis jo saugomas spindulys. Tai būtent šitam ispanų gamybo žaibolaidžiui gamintojas yra nustatęs, kad 2 metrų aukštyje jisai saugo 40 metrų spindulių, 6 metrų aukštyje jisai jau apsaugo netgi 100 metrų spindulių. Tai galim iškelti į 8 metrus ir apsaugoti visą kaimą? Vėlgi tai yra ribos. Iškelkim 100 metrų, tai sien neapsaugosim visą žemės rutulio. Yra ribiniai dydžiai, kur jau viršyti nevalia. Televizijos bokštas į viršūnę žaibų praktiškai niekada negauna. Jisai gauna į šonus. Būtent šonai jo yra apsaugoti labiausiai. O jis dažnai gauna žaibų? Vilniaus bokštas dažnai gauna žaibų. Į metus kelias 10. Labai dažnai. Būtent tenai įrengta labai patikima apsauga nuo žaibo, dėl to jisai nenukenčia.